sakramentai yra Jėzaus Kristaus įsteigti regimi ženklai, kurie teikiami per bažnyčią tam, kad išgyventume Dievo artumą, jo didelį troškimą save padovanoti kiekvienam iš mūsų. Švęsdami sakramentus ne tik sutinkame Dievą, bet ir patiriame tarpusavio bendrystę, bažnyčios vienybę. Tai mūsų tikėjimo šventimas, amžinybės ragavimas ir Dievo slėpinio pažinimas. Krikščioniškasis gyvenimas neįmanomas be aktyvaus ir kruopštaus sakramentų priėmimo. Kristus savo apaštalams paliko galę švęsti visus sakramentus, kad žmonės patirtų Dievo artumą ir būtų išgelbėti. Vyskupai yra apaštalų įpėdiniai ir tęsia sakramentų šventimo tarnybą. Jiems padeda kunigai. Katedra yra centrinė vyskupijos bažnyčia, kurioje švenčiami visi 7 katalikų bažnyčios sakramentai. Krikštas, sutvirtinimas, Eucharistija, atgaila, santuoka, kunigystė ir ligonių patepimas. Šioje laidoje pristatoma Eucharistijos, įprastai liaudyje vadinamos pirmosios išpažinties ir komunijos bei sutvirtinimo sakramentai. Apie šių sakramentų prasmę ir svarbą tikinčiajam kalba Marijampolės Švento Jono Pauliaus antrojo parapijos klebonas kunigas Marius Rudzinskas. Žmogus, ateidamas į šį pasaulį, visų pirma, tai pradeda savo gyvenimo kelionę nuo Krikšto sakramento, nuo tų 7 malonės ženklų ir vėliau, eidamas per gyvenimą visus kitus sakramentus, galbūt ne visus, bet dalį iš jų paskui renkasi, kuriuos Dievas kviečia jį priimti. Ir jauno žmogaus gyvenimas turėtų prasidėti nuo, kaip minėjau, Krikšto sakramento, vėliau šventos išpažinties ir pirmosios šventosios komunijos, kuri įgalina žmogų, padaro jį pilnaverčių krikščionių. Žinoma, visus sakramentus, apie kuriuos mes bekalbėtume, jų neįmanoma žmogaus gyvenime, turbūt neįsivaizduojame, kad mes negalėtume jų priimti nepasiruošę. Žinoma, kada mes kalbame apie Krikšto sakramentą, tai daugiau atsakomybės galbūt prisima tėveliai, nes tas mažas vaikelis, jisai kaip ir neturi dar kam ruoštis. Tiesiog galbūt, jeigu kiek jau jam išeina, tai gerai būtų nusiteikęs. O pirma išpažintis ir šventa komunija vaikų gyvenime nuo 10 metų ar 4 klasės prasideda pasiruošimu, katechezė, 7 ar 8 mėnesiai užtrunka ir pasiruošimu. Vieniem tas išeina lengviau, kitiem tas gaunasi galbūt sunkiau, bet pagrindas yra tas, ką jį duoda. Tai žmogų sustiprina. Sustiprina jo tolimesnį gyvenimo kelionį. Ir žmogus tiesiog matai, kaip jisai pats keičiasi tavo akyse. Atbėga iš pradžių įsiblaškęs, ieškodamas, žiūrėdamas, ypatingai šioje visuomenėje, kur tikrai nepaslaptis, kad gyvenam tokiam kibernetiniam daugiau pasaulį, kur daug kompiuterių, telefonų, socialinių tinklų. Ir ta jauna žmogų nori, nenori pagauna. O kada jisai ateina ruošti sakramentams ir tada jisai šiek tiek turbūt gal ir susimasto, kas bus. Čia dabar mane nutraukė nuo televizoriaus, nutraukė nuo kompiuterio, nutraukė nuo telefono, nuo įvairiausių žaidimų ir reikia steptilti. Steptilti ir kažkam tai ruoštis. Ruošti susitikimui su viešpačiu Jėzumi Kristumi. Mes ir akcentuojam tą vaikų gyvenime, jauno žmogaus gyvenime, kad dabar šiek tiek neskubėkit, nesiblaštykit, įsiklausykit ir pabandykit suprasti. Susitiksit su draugu. Pažinsi draugą. Kas per draugas klausimas kyla? Viešpats Jėzus Kristus. Tas, kuris, kaip sakom, jisai lieka ištikimas iki galo. Ir ką mes neseniai šventėme šventasias Velykas.
iki galo, iki mirties. Ir jo auka šiam pasauliui, kad žmogus būtų laimingas. Žmogų išplėšti iš nuodėmės nagų ir dovanoja jam amžinai gyvenimą. Tiek pat visiškai nesvarbu, ar tai suaugęs žmogus, ar tai mažas vaikas, tas amžinasis gyvenimas kiekvieno krikščionio, kiekvieno kataliko gyvenime, jis yra labai, labai svarbus ir reikalingas. O šventoji komunija ir lydi jauną žmogų, suaugusį žmogų, seną žmogų per visą jo gyvenimą. Kada mes priimam viešpatį Jėzų Kristų į savo širdis, kad viešpats Jėzus tenai būtų su manimi mano gyvenimo išbandymuose, mano gyvenimo džiaugsmuose, mano gyvenimo pasisekimuose ar nesėkmėse. Ir jis tas draugas, kurį akcentuojame jaunimui, jisai tenai ir pasilieka. Stiprina, kad galėtų žmogus liudyti tikėjimą, kad galėtų žmogus būti pilnaverčių krikščionių, nes apie sakramentus, kuriuos mes kalbame kaip krikštas, išpažintis, pirmą komuniją, sutvirtinimas, užbaigia į krikščioninimo sakramentus, įjungia žmogų į pilnavertę krikščionių bendruomenę. Ir jau, kada žmogus priima šventąją komuniją, viešpatį Jėzų Kristų, į savo gyvenimą ir į savo širdį, jisai kaip ir tarp savo brolių, seserų, taip jau plačiai pasakius, o tarp savo bičiulių, tarp savo draugų, klasiokų, galbūt net ir savo šeimoje, yra pasiruošęs liudyti tikėjimą. Tas nėra paprasta. Tas nėra lengva, nes tai yra nemaži iššūkiai, nes neretai žmogus tiesiog nenori apie tai kalbėti. Tai yra labai jautri tema, labai, jeigu taip galima būtų išsireikšti, intimi tema, nes tai yra kalba apie mano tikėjimą, apie mano pasisekimus tikėjimo kelionėje, apie mano susitikimus su viešpačiu Jėzumi Kristumi švenčiausiame sakramente. Ir ar aš galiu liudyti tai tarp savo brolių ir seserų, savo šeimoje, tarp savo bičiulių? Ne kiekvienas tai gali. Tai reikia iš tikrųjų, reikia tvirtos, jeigu taip galima būtų pasakyti, tvirtos valios. Kad tu kalbėdamas žinotum, apie ką tu kalbi. Kad tu tikrai būtum pažinęs tą bičiulį. Todėl mes jaunų žmonės ir ruošiame, dalinamės tuo, ką esame gavę iš savo senelių, ką esame gavę iš savo tėvų, ką esame sužinoję galbūt tikybos pamokose, katechezės pamokose, pasiruošimuose, kad jiems perduoti tai, kas yra krikščioniška, kas yra katalikiška, kas yra tiesiog tikėjimo pagrindai, kad jie vėliau suaugę, pasirinkę savo gyvenimo kelią, galėtų perduoti savo vaikams. Tai tiesiog šventa komunija, amžinojo gyvenimo maistas ir stiprybė kasdienybei. Pirmoji komunija suteikiama šventų mišių metu, kuriuose dalyvauja komuniją priimančio vaiko artimieji bei kiti tikintieji. Šventų mišių metu pirmą kartą komuniją priimantiesiems suteikiamas ypatingas dėmesys. Kada vaikai jau būna pasiruošę, kada jau jų žinios yra patikrintos, kada mes jau tikrai su tėveliais, su mokytojais palaikom ryšį ir bendraujam, jeigu yra tam tikra tvarka nustatyta ir jeigu vaikelis, na, sakykim, taip piktavališkai nelanko, nenori, tada kalbame su tėveliais, ar apsimoka šiais metais. Galbūt pasigalvokit, galbūt kitais metais, kad tiesiog nei vienas sakramentas, jisai nėra, gal tas įsireiškimas nebūtų labai tinkamas, bet jisai nėra grūdamas per prievartą. Kiekvienam sakramentui priimti tai turi būti laisva valia, pačio žmogaus apsisprendimas. Ir tada, kada tie vaikai jau būna pasiruošę, mes juos visus, reiškiasi, turim paprastai 8 arba 9 grupes ir yra organizuojamos atskiros pamaldos, kad būtų vaikams, jų tėveliams ir jų svečiams
tos mūsų patalpos jos nėra didelės, tai kad mes visi galėtume gražiai, savo tvarkingai susirinkti ir būti šventėje, sakykime, tai yra netgi atskiros klasės. Eina grupės, reiškiasi, pirmos šventosios komunijos. Kuriame tam tikras tradicijas parapijoje. Atsineša vaikai paprastai po gėlės žiedą ir merkia prie altoriaus kaip savo tokią žemišką, kuklę dovaną viešpačiu Jėzui, tam bičiuliui, su kuriuo eina susitikti. Labai jautrus momentas ir tas, aš manau, vyksta kiekvienoje parapijoje pradžioje šventųjų mišių tėvų palaiminimas savo vaikams. Ne vieną teko matyti tiek mamą, tiek tėtį braukiant ašarą, tariant tuos žodžius, nes jie yra jautrus ir tą nelabai dažnai žmogus savo gyvenime daro. Vėliau mišios vyksta savo eiga, kaip ir kiekvieną dieną arba kiekvieną sekmadienį. Dar viena iš tokių tradicijų bandomų kurti čia, kad parapija dovanoja atminimui tokį religinę simboliką. Šiuo metu esame pasirinkę ražančių. Su pažymėjimu kartu pabaigoje šventųjų mišių, kada yra įteikiamas pažymėjimas atminti šventai komunijai, yra nuo parapijos įteikiama ir ražantėlis. Eucharistija arba šventosios mišios, švenčiausiasis sakramentas, šventoji komunija yra save dovanojančios ir su mumis visada pasiliekančios Dievo meilės sakramentas. Per paskutinę vakarienę, didįjį ketvirtadienį prieš pat kančią, Jėzaus įsteigta Eucharistija yra velykinis pokylis, Kristaus kryžiaus aukos sudabartinimas, viso krikščioniškojo gyvenimo versmė ir viršūnė. Per šventas mišes duona ir vynas perkeičiami į Kristaus kūną ir kraują. Prisidengęs duonos ir vyno pavidalais, su mumis yra pats prisikėlęs Jėzus Kristus. Priimdami šventąją komuniją, susivienijame su juo švenčiausiajame sakramente. Šventoji dvasia per sekmines pripildė pirmuosius krikščionis meilės ir drąsos, suteikdama jiems jėgų gyventi tikėjimu ir jį skelbti netgi labai priešiškame pasaulyje. Ši malonė mums suteikiama sutvirtinimo sakramentu. Jį priimdamas jaunuolis ar jaunuolį išreiškia savo sąmoningą apsisprendimą stoti į krikščioniškosios brandos kelią. Sutvirtinimo sakramentas paskutinis iš įkrikščioninimo sakramentų. Žmogus tvirtai apsisprendęs, pasiruošęs, ne jaunesnis kai 14 metų, priėmė sakramentus krikštą, šventą išpažintį ir šventąją komuniją, laisvą valią apsisprendęs, taip pat yra priimamas į grupę, į katechezę, kuri yra ruošiama sutvirtinimo sakramentui. Ir sutvirtinimo sakramentas visa tai, kas buvo ruošiamasi pirmosios šventosios komunijos priėmimui, tai yra labiau pagilinti, dar labiau suvokti tą prasmę, kam žmogus ruošiasi, ką jisai dabar toliau savo gyvenime darys. Ir paprastai jaunuolių, merginų ir vaikinų pasiruošę pas mus parapijoje, Švento Jono Pauliaus antrojo parapijoje, sakykime, 40-50 kiekvienais metais,
priima sutvirtinimo sakramentą, ką jisai duoda. Jisai tiesiog suteikia šventosios dvasios dovanas. Išmintį, pažinimą, dievų baimę, visas kitas, kurios žmogų dar labiau sustiprina, kad jisai jau sąmoningai keliaudamas per pasaulį, keliaudamas savo kasdienybėje, galėtų dalintis pats savo tikėjimo patirtimi. Gal tas vaikas, kuris priėmė šventąją komuniją, kuris būdamas 10-11 metų amžiaus, gal jam dar yra sunkoka suvokti iki galo. Bet 14 metų jaunuolis ar vaikinas ar mergina jau kaip ir tam tikrą atsakomybę turi ir bendruomenėje. Ir už tam tikrus savo gyvenimo veiksmus jau pats būdamas tokio amžiaus jau gali atsakyti. Tai krikščioniškam gyvenime, katalikiškam gyvenime, savo tikėjimo kelionėje jau jisai drąsiai priėmė sutvirtinimo sakramentą, pasiruošęs, šventos dvasios įkvėptas ir apglėptas jos sparnų, gali liudyti tikėjimą tikrai drąsiai. Sutvirtinimo sakramente kas dalyvauja? Teikėjas visuomet yra vyskupas, nebent susidarius didesniai grupiai gali paprašyti ar įgalioti šalia esančius kunigus, bet visų pirma tai vyskupo pareiga, o priėmėjai, tai yra pasiruošęs jaunuolis ar mergina priimti sutvirtinimo sakramentą, praėjęs pasiruošimo kursus ir lydimas savo sutvirtinimo globėjo. Geriausiai, jeigu taip yra įmanoma, kad būtų vienas iš krikšto tėvų, kadangi jau jisai yra glaudžiai susijęs su tuo jaunuoliu jo pradžioje pačioje gyvenimo kelionės. Ir yra prašoma, jeigu yra įmanoma, kad ir sutvirtinimo sakramente tėvas ar motina palydėtų jį. Krikšto tėvas ar motina jį palydėtų, priimant sutvirtinimo sakramentą. Ar tikite Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, gimus iš mergelės Marijos, nukankintą ir palaidotą, o paskui prisikėlusi iš numirusių ir sėdintį tėvo dešinėje? Teikiu, ar tikite į šventąją dvasią, viešpatį gaivintoją, kuris 7 dieną nužengė ant apaštalų, o šiandien jums sutvirtinimo sakramentu bus suteikta? Teikiu. Sutvirtinimo sakramentu suteikiama ypatinga malonė krikščionišką įtikėjimą liudyti žodžiais ir darbais savo aplinkoje. Teikdamas sutvirtinimo sakramentą, vyskupas patepa sutvirtinamojo kaktą šventąją krizmą, tai šventinto aliejaus ir balzamo mišiniu, ir uždėjęs ranką taria: šiuo ženklu priimk šventosios dvasios dovaną. Sutvirtinimas padidina ir pagilina krikšto malonę. Jis mus tvirčiau suvienyje su Kristumi, jis padaugina mumyse šventosios dvasios dovanų. Jis tobuliau sujungia mūsų bažnyčia. Jis suteikia mums ypatingo šventosios dvasios jėgos, kad kaip tikri Kristaus liudytojai žodžiais ir darbais skleistume ir gintume tikėjimą. Drąsiai išpažintume Kristaus vardą ir niekada nesigėdytume kryžiaus. Todėl reikia atminti, kad sutvirtinimo sakramentu mes gavome dvasinį antspaudą, išminties ir supratimo dvasę, patarimo ir tvirtumo dvasę, žinojimo
ir maldingumo dvasę, šventos baimės dvasę. Dievas Tėvas mus paženklino, Viešpats Kristus sutvirtino ir kiekvieno širdžiai suteikė dvasę kaip laidą. Sutvirtinimas iš tikrųjų įspaudžia sieloje neišdildomą dvasinę žymę. Tai ženklas, kad Jėzus Kristus pažymi krikščionį savo dvasios antspaudu, duodamas jam iš aukštybių jėgos būti jo liudytoju. Ką šie sakramentai galbūt suteikia, tie, aš kaip pradžioj minėjau, matai, kaip keičiasi tas žmogus. Jisai iš pradžių galbūt blaškosi, ar jaunas, ar mažas, ar jau šiek tiek didesnis. Ir žiūrėk, atėjęs priimti tiek pirmą komuniją, tiek sutvirtinimo sakramentą, jisai tiesiog matai, kad šventa dvasia, švenčiausia trejybė, jo gyvenimą iš tikrųjų keičia. Jo akys pasikeičia, jo akys nebėgioja, nesiblaško. Jisai žino, kur koncentruoti dėmesį, žino, kur yra švenčiausias sakramentas. Kur pasilikęs Viešpats Jėzus švenčiausiame sakramente tame duonos gabalėlyje. Jisai ateina, meldžiasi, daugiau ar mažiau, kiek jau jam išeina, susikaupia, pasimeldžia už save, už savo gyvenimo dieną, už savo tėvelius, už savo senelius, už tuos, kurie jį prižiūri, už tuos, kurie jį globoja. Neretai būna taip, kad ypatingai su sutvirtinamaisiais, kada pasikalbi, jie klausia, ar aš galiu pasimelsti už savo tėvus, ar aš galiu pasimelsti už savo bičiulius, už savo draugus, už savo mokytojus. Pasiruošimo pradžioje jiems tokių klausimų nekildavo. Reiškiasi, Dievas juos glaudžia prie savo mylinčio širdies. Ir jiems reikėjo čia ateiti, reikėjo pradėti, aišku, reikėjo sėkmingai pabaigti. O kada sėkmingai pabaigia, tai Viešpats ir visas dangus su šventųjų būriu džiaugiasi už tuos, kurie tą dieną švenčia šiuos sakramentus. Šventoji Eucharistija užbaigia įvedimą į krikščionybę. Žmonės krikšto iškelti į karališkosios kunigystės garbę, o sutvirtinimu tapę dar panašesnį į Kristų, eucharistiniu būdu, drauge su visa bendruomenė dalyvauja paties Viešpaties Jėzaus aukoje. Sutvirtinimo sakramentu pakrikštytieji tobuliau sujungiami su bažnyčia, praturtinami ypatinga šventosios dvasios jėga ir todėl dar labiau įpareigojami, kaip tikri Kristaus liudytojai, žodžiu bei darbu skleisti ir ginti tikėjimą.